Man iškilo toks klausimas, kodėl mus taip traukia ta tamsioji žmogaus egzistencijos pusė? Kodėl mes taip domimės serijiniais žudikais, prievartautojais, žiūrime apie juos dokumentinius filmus, skaitome ir klausomės tokių istorijų? Galbūt prižiūrėdami toliau komentaruose pasidalinkite, kodėl jūs asmeniškai tokios istorijos traukia. O šiame epizode pabandysiu atsakyti šitus klausimus. Jei leidžiate šiek tiek laiko klausydami ir žiūrėdami tikras kriminalinės laidas, greitai pastebėsite, kad tos laidos beveik visada apima vieną konkretų nusikaltimą – žmogžudystę. Taip pat daugiausia dėmesio yra skiriama egzotiškiems, keistiems ir ypač baisiems ar nerimą keliantiems žmogžudystės atvejams. Tai yra serijiniams žudikams. Tai apima siaubingus ir pagarsėjusius serijinius žudikus tokius kaip Jeffrey Dahmer, Ted Bundy, John Wayne Gacy, Andrei Chikatilo, Aileen Wuornos arba David Berkovich. Liguistos šių žudikų istorijos tapo populiariomis legendomis ir jos yra lengvai pasiekiamos begalėje knygų, televizijos laidų ir podkastų. Ar gali būti, kad kai kurie iš mūsų turi didelį susižavėjimą serijiniais žudikais dėl tos pačios priežasties, dėl kurios daugelis iš mūsų yra liguistai traukiami spoksoti į katastrofišką automobilio avariją? Argi nekeista, kad ar tai būtų baisi avarija ar siaubinga žmogžudystė, nesvarbu kaip gąsdinančiai tai atrodo, ji pavirsta į patrauklią ir įdomią istoriją, nuo kurios dauguma visuomenės tiesiog negali nusigręžti. Mes, žmonės, visada ieškome naujos ir kitaip pateiktos informacijos. Nesvarbu, tai būtų gera ar bloga, bet mums reikia kažko, kas sukeltų tą jaudulį. Visuomenę traukia realūs nusikaltimai, nes jie sukelia elementariausią ir galingiausią emociją kiekviename iš mūsų – baimę. Populiariosios kultūros pramogų šaltiniai leidžia mums patirti baimę ir siaubą esant saugioje ir kontroliuojamoje aplinkoje ir mokytis iš jų, nebūnant realiame pavojuje. Kita priežastis taip pat gali būti susijusi su problemų sprendimo elementais. Žmonės savo foteliuose pavirsta detektyvais ir bando išsiaiškinti, kas kaltas, kol teisėsaugos institucijos nesugauna tikrojo nusikaltėlio. Yra jaučiamas pasitenkinimas, panirus į tikrai gerą istoriją, jos sukausto mūsų dėmesį ir mes nenorime praleisti gyvybiškai svarbios informacijos, norėdami išspręsti šitą protų nesuvokiamą galvosūkį. Žmonės taip pat gauna gerą adrenalino dozę. Tai yra hormonas, kuris sukelia galingą, stimuliuojant ir net priklausomybę sukeliantį poveikį žmogaus smegenyse. – 2010 metais Ilinojaus universitete buvo atliktas tyrimas, kuris parodė, kad moteris yra labiau nei vyrai linkusios į tikras nusikaltimų istorijas ir kad jas labiausiai domina tokios, kurios pateikia įžvalgą apie žudiko motyvus, informaciją apie tai, kaip aukos pabėgo ir ypatingai, kai aukos yra moteriškos giminės. Tai parodo, kad žmonės instinktyviai linksta į istorijas, kuriuose jie gali tapatinti su auka ir susipažinti su patarimais ir strategijomis, kaip nugalėti tos blogiečius. Kiti psichologai teigia, jog mūsų prigimtis yra prisiderinti prie kriminalinių nusižengimų. Ir mes instinktyviai norime atrasti atsakymus į kas, kaip, kada ir kur, kad galėtume pabandyti suprasti, kas verčia nusikaltėlius taip elgtis, žudikus taip elgtis ir nuspręsti, kaip geriau apsaugoti save ir savo artimuosius. Siaubingi nusikaltimai taip pat gali paskatinti žmonės lankytis vietovėse, kuriuose jie buvo įvykdyti. Žmonės tiesiog traukia tam tikros tamsios istorinės vietos, pavyzdžiui, Auschwitzas.
Tai vadinama tamsiuoju turizmu ir ypatingai Amerikoje tai yra auganti tendencija lankytis ten, kur gyveno serijiniai žudikai arba kur įvyko šie žiaurūs nusikaltimai. Ir tai atspindi tamsiąją žmogaus smalsumo pusę. Nors serijinių žudikų studijavimas mums suteikia nepaprastą supratimą apie tamsiąją žmogaus pusę, mes neturime pamiršti ir jų aukų. Kiekviena iš jų yra tragedija. Iš jų buvo negailestingai atimta galimybė gyventi, nes kažkas jautėsi neadekvačiai ir norėjo patenkinti savo abnormalius poreikius. Ir taip pat turime jų šeimas ir draugus, kurie visą likusį gyvenimą turi su savim nešioti šitą naštą, žinodami, kaip tragiškai jų gyvenimai nutrūko. Jie turi susidoroti su keršto troškimu arba kažkaip su savimi kovoti, bandydami atleisti, bet manau, kad daugeliu atveju tai tiesiog neįmanoma. Jeigu jums patiko šitas video ir nenorite praleisti ateityje panašių epizodų, prašau nepagailėkite ir užsiprenumeruokite mano kanalą. Ačiū, iki greito.